Labas visiems, nežinau ar galiu filmuoti, nes jaučiu, kad lyja. Nu purškė, tai gerai, tai bent jau nestipriai, tai galiu pafilmuoti biškį. Žodžiu, šiandien jokio atsiskaitimo, bet užtat rytoj atsiskaitimas. Ojei, kaip purškė. Ojei. Žodžiu, išmečiau šiukšlės. Vėjelis šiaip yra šiandien. Tai jo, eik savo šiandien iš visų retų. Aš dar taip nesijaučiau. Lyg žiauriai norėčiau miegoti. Bet va šiandien tai beveik kaip aš atsikėliau. Tai prabudau. Tiesiog, jo, reikia pasižiūrėti kiek valandų. Žiūriu, po 6:33 man keltis po 6 PM. Tai tipo, ko galėjau dar vėliau atsikelt po 5, tai dar būčiau ilgiau pamiegosi. Ir vis tiek per tas minutės kažkaip spėjau užmigt, sapną susapnuot. Ir tada atsikėliau, nes žadintuvas pakėlė ir žiūrėjau, norėjau miegot. Tai ja, na tai žodžiu, einu laukti autobus. Bye. Šitą dialogą, tam, kad sukurti, mes paklausysime tokią klausimo užduotėlę. Va, ir apsispręsime, pagal kokius bilietus turėsim šitą dialogą. Pabūk dėl lūlų, kas tau negerai? Gerai, tak paskaityk, iš tavo rankų paskaitysi. Na, pakas, aš iš tavo rankų. Na, aš iš tavo rankų paskaitysiu. Ukne. Jau pamoka, aš ne šitoj klasėj. Nu. Pašnekėjau kažką. Man reikia. Sveiki. Šiandien aš esu Rugilė. Aš esu Irida. Šiandien darysim vlogą. Tai jo. Aš vos kai ko nepasakiau. Labai blogai. Ko? Ne, aš apie... Jo, žodžiu. Kaip matot, aš manęs vlogerė nekokia, tai aš nesiemu tokių dalykų kaip vloginimas. Žodžiu, tai šiandien sapnavau sapną. Man, jau 3 minutės aš jau galvoju. Aš tualetę, žodžiu. Šiandien sapnavau sapną ir atsikėliau su va tokiu veidu. Toks veidas buvo mano, bet žodžiu, šiandien varysi... Ne, aš žinau, kas man veidas buvo. Nejautė. Taip, aš šiandien varysiu treniruotę, plauksim gan gerai, tada varysim į salę. Pirmą varysim į salę, tada varysim plaukti. Žodžiu, sportuosimės, kačialinsimės ir tada šeštadienį varžybos. Ir žodžiu, jo, ir aš kažką pasidariau nugarai ir man labai dabar skauda. Bleba, bet rimtai gera ta kamera, man patinka. Na, žodžiu, jo. Žodžiu, tai Mėja pasiema telefoną. Tai šiandien iš mano pusės tiek, gal paskui pasimatysim. Žodžiu, nepamirškit like, subscribe ir būti pozityvus. Visus myliu, bučiuoju. Čiau. Gerai, tu pašnekė. Ate. Vėlai nuėjau miegot. Kodėl? Ne taip arti. Nenorėjau miego. Aš tik pramegau pirmą pamoką. Ant manęs Mėja labai pyksta. Labai. Sakė man per kuncę kapai. Nedarau kuncės. Aš tai šiandien ėjau miegot, vakar ėjau miegot, tai 8:30. Aš 3. Labai panašus laikai. Abu dalinas iš 3. Pati tiesiog. Kėlius 5:30. Oi, ne. Jo, Aš 4:30, bet atsikėliau 7:30. Kodėl Rokas žiūri mano TikToką? Ką? Okei. Žodžiu, darėm tokius lapus, aš kažkaip paranėjau. Kodėl čia visur laiko? Darėm tokius lapus ir mes išėjom mūsų auklėtoją, jinai ten turėjo išvažiuoti į paskaitą savo. Tai yra. Žinau, man tai veiks, nes kas gerai vasarą. Aš šiandien beveik nieko nefilmavau, sorry. Jeigu tu tikėt, kad turi būti veiksmė, tai tu ir žinai. Taigi,
pietus. Jau grįžau namo. Ir aš biškį vėliau grįžau, nes man reikėjo pasipildyti nuolatinį, tiksliau moksleivio pažymėjimą, aš bent jau ir ten pildau, nes susirausiu plaukus, nes jau buvo pasibaigę, nebuvo pinigų toj kortelėj, tai pasipildžiau, nuėjau, nusipirkau baltiklį, nupirkau kai ką broliui. Bele kaip gaulik netvarką sutvarkyt. Parodysiu kokią. Žiauriai pavargau. O dar namų darbų kiek. Tu savo dar rytoj atsiskaitimas. Bet gerai, kad tos temas, tipo, kur aš žiauriai gerai suprantu, tai man nereiks ten mokintis iš naujo, tai man reiks tik prisimint. Dar kaip tik sugalvoja lygs. Nu, puiku. Šiaip džiaugiuosi savimi, kad kažkaip moku suderint laiką ir pailsėti, pažiūrėti ant telefoną, televizorių ir mokslus pasidaryti gerai, ne šiaip tiesiog kažką ten prirašyti. Ir dar video suedinti ir įkelt. Ir dar kartą pailsėti. Tai tas labai gerai, kad randu laiko. Nes aš bijojau, kad bus blogai. Nu, tada, kai dar lankiau šokius, tai tikrai galvojau, kad ne kažką bus, nes tiek, nu, žinot. Mokslai, šokiai, grįžti ir dar namų darbai, dar nepailsėjai biški ir dar nesudėtinai ir neįkėlė video, tai nei šis, nei tas. Bet dabar, kadangi aš eisiu į vaidybą išlaisviną, nu, tai buvo tiesiog vaidint, ką žinau, man patinka, labai norėčiau kažkada aktoriui būti. Tai pavyks pildyti jau mano svajonę. Tai vat, tai man bus tik tais penktadieniais, tai tas labai gerai, kad jeigu ir grįšiu vėliau, tai vis tiek bus jau penktadienis, tai galėsiu namų darbų savaitgalį pasidaryti, arba nežinau, nu tiesiog nebus, žinot, to streso. Tai vis tiek kažkaip susidėlios, tai tas bus gerai. Tai žodžiu, nu dabar persirengti ir jau aš vėl daug pradėjau šnekėti. Ir tada vėliau susitiksim. Tai jau išmokau, dabar pasirašau ant lapelio, kur svarbiausios tos formulės. Šiaip aš viską moku, tai manau šį kartą gerai gausiu. Tai mat. Pasidarius namų darbus tiesiog nieko neveikiau ir gulėjau. Sudėtinau šitą video, liko tik tais pabaiga. Žodžiu. O reiks pažiūrėti laivą. Kas žino Samro, tai tas žino. Samro iš tos Vokietijos. Dabar žinot, jo ten šokiai visokie. Ir šiaip ten, tipo, nu labai ten paplitę ir šiaip jie žinome, ką žinau. Nu, kas žino, tas žino. Kas nežino, tai nežino. Tai vat. Tai viskas. Tokia mano diena. Šiaip reiktų daugiau pafilmuoti mokykloje, nes būna vis tų momentų, galvoju, eik tu savo, užmiršau pafilmuoti. Nu, tikrai būtų buvę gerai, jeigu būčiau pafilmavus. Tai kažkaip reikia prisiminti, kad pafilmuoti biškių daugiau. Tai vat. Tai šiaip nežinau, kodėl aš tokia pavargus, eik tu savo. Tokia susivėlus. Not good. Aš atrodo grįžtu iš mokyklos, netokia susišiaušus, negu kaip namuose būnu. Nu, įdomi. Tai žodžiu, tai vat, kažką aš jums norėjau sakyti. Aš dar norėjau pasakyti, kad šiaip žiūri pavargus jaučiuosi dar labiau. Nors būna tikrai pabūnu, tu pagrįžtu iš mokyklos kokią valandėlę, žinot, pavalgau savo ramiai, pažiūriu gal per telefoną ar per televizorių. Ir tu papailsiu ir tada einu daryti namų darbus ir viskas ok. Bet dabar, šiaip, nežinau, kodėl aš tokia pavargus jaučiuosi dar labiau. Nors būna tikrai pabūnu, tu pagrįžtu iš mokyklos kokią valandėlę, žinot, pavalgau savo ramiai, pažiūriu gal per telefoną ar per televizorių. Ir tu papailsiu ir tada einu daryti namų darbus ir viskas ok.
Tiesiog jaučiu, reiks dar anksčiau miegoti. Aš nežinau kodėl, nes aš kažkurią dieną sekmadienio vakarą nuėjau tikrai vėlai miegoti, kad aš neinu ir aš puikiausiai įsimiegojau. Vakar nuėjau savo laiku ir aš taip miego noriu. Aš nesuprantu čia, kame esmė. Ai, kad gal kavos geriau. Ne, tai aš nemanau, kad aš vakar geriau. Ne? Nežinau žodžiu. Tai ačiū, kad žiūrėjot mane. Jeigu buvo iki pat pabaigos šito video ir jeigu turit, kaip ir aną video sakiau, norą ir žodžiu, žinot, bla bla bla. Tai parašykit, ką žinau, va tokį emoji. Palaukit, reikia sugalvoti kokį. Nu, vat nežinau. Žodžiu, uždėsiu kažkokį emoji. Dabar nesugalvoju, bet sugalvosiu. Ir ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite pasubscribinti, palaikinti ir būti pozityvus. O mes susitiksime kitame video. Ciao.